Toliau tęsime Dakaro žodyną. Checkpoint arba trumpinys CP, tai yra specialus taškas, kurio organizatoriai nori įsitikinti, kad lenktynininkai arba ekipažai tiksliai laikosi pravažiuojamo maršruto. Labai dažnai CP arba kontrolės punktas būna netgi fizinis, kitaip tariant, ten stovi teisėjai, būna greičio ribojimas, įvažiuojant į CP greitis paprastai būna 30 km per valandą ir lenktynininkai turi privažiavę prie teisėjų pro langelį iškišti maršrutinę kortelę, laiko kortą, ant kurios teisėjai greitai uždeda antspaudą ir lenktynininkai važiuoja toliau. Tai čia yra CP, dar yra waypointas. Waypointas tai yra toksai dažniausiai virtualus taškas, kur lenktynininkai GPS'o pagalba yra sekami ir jūs galite matyti, kur tam tikrų metu lenktynininkai yra trasoje. Tai yra laiko kortelė. Dažniausiai tai yra, tokia tikrai kortelė, kartoninė kortelė, kurioje yra surašyti tavo greičių ruožų laikai, kurioje teisėjai deda atžymas starte, finiše arba CP. Jeigu tai yra tas kontrolės punktas, kur iškišus laiko kortelę, teisėjai greičio ruožę uždeda antspaudą, atsiminat, apie tai irgi pasakojau. Ir unikalus reikalas yra tas, kad jeigu tu pameti laiko kortelę, tu keliauji lauk iš lenktynių. Jos nevalia pamesti. Regrupingas tai yra lenktynių metu vykstantis veiksmas, kuomet dalyviai ir jų automobiliai yra pergrupuojami, gali būti dienoje. Paprastai Dakare tai regrupingas vyksta kitai dienai, perstatoma starto tvarka arba gali būti tą dieną sutraukiamas kanalas tarp lenktyninių automobilių. Kitaip tariant, jeigu lenktynininkai ir automobiliai važiuoja lenktynėse kas kažkokį laiko intervalą ir jeigu tuo metu iškrenta automobiliai, o yra kažkokia, sakysim, neutralizacija, tai teisėjai gali nuspręsti ir sutraukti tą kanalą, kitaip tariant, išlaisvinti tas vietas, kur jau yra pasitraukę dalyviai. Roadbook arba kelio knyga. Kelio knyga šiais laikais jau tai yra net dažniausiai ne popierinė kelio knyga, dažniausiai tai yra planšetė, tai yra virtuali kelio knyga, kurioje yra surašyta visa informacija apie tavęs laukiamą trasą. Tai yra pervažiavimą, greičio ruožą, visas kliūtis, kontrolės punktus ir taip toliau. Tai yra greičio kontrolės erdvė arba zona. Dažniausiai greičio ruožuose tai būna vieta, kur yra arba kažkokia apgyvendinta teritorija. Galbūt tenai yra CP, kontrolės punktas ir dažniausiai sutinkamos greičio ribojimai yra 30, 50, kartais 70 ir 90 km per valandą. ASO yra organizacija, kuri organizuoja Dakaro ralį. Nes Dakaro ralis arba Dakaras tai yra tiesiog lenktynių pavadinimas. Organizacija juridiškai, kuri organizuoja šį renginį, yra Amurai Sports Organization. ASO. Ne? Ir ši organizacija nuo 2003 metų turi teisės į Dakaro ralį. Parc fermé, tai yra prancūziškas terminas, reiškiantis uždarą parką. Labai dažnai lenktynėse naudojamas apibrėžimas. Parc fermé tai reiškia, tai yra tam tikra vieta, kur lenktynininkai privalo pastatyti automobilius į parc fermé, į uždarą parką ir tuo metu, kol yra numatytas uždaro parko laikas, niekas negali įeiti parc fermé be teisėjų leidimo ir negali, kaip sakyti, būti prie savo automobilių.